Sveiki. O, muzika nutilo. Labas, čia yra Dovilė. O čia yra Danielė Nepa. Ir mes šį vakarą esam scenos prižiūrėtojos ir globėjos šį vakarą vykstančiose Sapo skaitymuose. Tai labai smagu, kad pasilikote. Jeigu kas nežinote, kas yra Sapo, tai Sapo yra queer feminist bendruomenės festivalis. Ir Sapo skaitymai jau yra tapusi tradicija queer poezijos, ne queer poezijos, tiesiog poezijos, kuri liejasi iš mūsų bendruomenės širdžių. Tai džiaugiamės, kad visi čia esate. Aš tik dar kartą raginu tie, kurie yra užsiregistravę, kad prisistatytumėt. O tie, kurie nėra ir norėtumėte ką paskaityti, tai labai kviečiame, nes šį vakarą neturime daug skaitovų. Tai labai norėtume, kad ateitumėt kas šiaip norėtumėt ką pasakyti ar paskaityti. Taip, tai gali būti jūsų pačių kūryba, kažkieno kito kūryba. Šiaip, jeigu norite pasisakyti manifestai, nežinau, pyktis, meilė, nežinau, viskas. Tai taip pat norime pasakyti, kad skaitymai bus transliuojami per naujai įkurtą radiją, kuris vadinasi Rajono Radio. Rajono Radio, ir tai yra queer feministinis, anarchistinis radijas ir atvira platforma, tai susiraskit mus Instagram'e, Facebook'e, jeigu turite idėjų, norų, parašykit ir platformą naudotis visiems. Čia visiems jum, kurie patiliukai svajojate turėti radio laidą, kalbinti žmonės ar kažką veikti su radiju, tai dabar yra pagroti, papezėti. Susikūrus nauja platforma From Grassroots, tai labai kviečiam prisijungti ir nebijokit prieiti, nors atrodom piktos, bet nesam. Nu, jo, I guess. Tai, nežinau, tai gal aš tada pralaušiu tuos ledus, nes visada niekas nenori būti pirmi skaitovai. Visi, visos ir visokie yra laukiami. Tai vat pralaušim ledus ir tikrai nepasididžiuokit, ir jeigu turite ką pasakyti, norite kažką pasakyti, prieikit ir, nežinau, tai važiuojam. Skaitimus pradeda Dovilė, o ruošiasi žmogiškasis inkliuzas. Taip, palauk, man reikėtų susirasti, aš būmenim dabar trupučiuką. Taip, žmogus inkliuzas. Ai, žmogus inkliuzas, taip. Tai Dovilė pradeda ir ruošiasi žmogus inkliuzas. Gerai, tai aš jums paskaitysiu trumpą eilėraštuką iš Marilyn Hacker, Love, Death and the Changing of the Seasons. It was actually quite changing, ir bus angliškai. First, I want to make you come in my hand while I watch you and kiss you, and if you cry, I'll drink your tears while with my whole hand I hold you drenched, loveliness contracting. And after a breath, I want to make you full again and wet. I want to make you come in my mouth like a storm. No tears now. The sum of your parts is my whole most beautiful chart of the constellations. Your left breast in my mouth again. You know, you'll have to be your age. As I lie beside you, cover me like a gold cloud. Hands everywhere. At last, inside me, where I trust you, then your tongue where I need you. I want you to make me come. Ačiū. Tai dabar kviečiame žmogų į inkliuzą, perdodame stafetę. Ir po žmogaus inkliuzo ruošiasi Fritzas. Taip. Prašau, sena. Labas vakaras. Atsipjauna fragmentas savęs ir dedu jį po mikroskopo objektyvą. Vengdama konfrontacijos su visuma, tinkamai sureguliuoju okuliarą ir žiūriu. Norėčiau sakyti, jog žvelgiu į tamsią tuštumą, kosmoso vakumą, tačiau giliai savyje žinau, kad tuštuma gali būti pilna.
Ji kalnuota ir grubi, lygi ir švelni, tyli ir rami, garsi ir chaotiška. Tuštuma – tai nepažįstamas žmogus prisėda šalia. Jis linguoja, niniuoja, kartais nusijuokia, o tu įsitempęs lauki, kas bus toliau. Jis palieka tau laišką, aš myliu tave, tačiau tu sulamdai jį ir grįžti namo, kur pradedi raudoti balsu. Verki, kol nieko nebelieka, kol kambarys ištirpsta, o nerimas pakelia nuo žemės ir skraidina link begalinio kosmoso krašto. Mano mažas Černobylį, tylus sprogime, glamonėjantis naktinį dangų, kuriame slepiasi visos prarastos žmonijos svajonės. Prabilki man. Papasakok apie tą konkretų momentą, kai visas pasaulis sustojo. Aš ilgai tavęs ieškau, pėdsakų besidairydama veiduose, su kuriais prasilenki gatvėje. Mažas vaikas autobuso stotelėje, sena moteris einanti per gatvę, o galbūt ir veidrodžio atspindys, kuriame netyčiom apsireiškiu ir trumpam išsilieku. Jie visi plaukėjo kosmose ir tąsyk buvo paliesti netikėtų judančių visatos dalelių virpėjimo. Mums buvo lemta susitikti. Susitikti ten, kur upės persikryžiuoja tarytum neriamas šalikas, ar jaunai lietuvaitei pinama kasa prie sodžiaus. Ant jos palangės, kur žvakės šviesa ryškiausia, gaudynas žaidžia šešėliai. Ten, pas seserį, lyg raitelį iš jo į karą sugrįžta mano mintis. Jos spinduliuoja, jos radioaktyvios. Kaip gera namuose kartu su seserimi gulėti, glostyti jai plaukus ir bučiuoti blakstienas. Už lininių užuolaidų ji man nesesuo. Įtempki ausis ir klausykis. Pasaulis vilėsi, jog niekas daugiau tavęs nesuras. Bet aišku, kad kažkas, kažkur, kažkada, kažkaip ir vėl tave aptiks. Tu palauk, kol paliksime namus, kol pirmą ir paskutinį kartą įkvėpsime gryno oro. Brangusis gyvybės reaktorių, būk geras. Pranyk, sunyk, išnyk. Tuomet būtum pamirštas, o pavojus išvengtas. Jei nori, išnyksiu ir aš. O gyvenimas tęsis toliau, be mūsų, kaip ir anksčiau. Aš egzistuoju, bet negyvenu. Noriu gyventi, nenoriu gyventi. Aš bijau. O tu? Tu iš tiesų esi slėpinys. Visi yra apie tave girdėję, bet niekas nežino, kas atsitiko. Spėju, kad tu irgi nežinai. Kaip naujagimis, tu gimiai iš meilės ir buvai pasmerktas, nes nusižengiai tobulai tvarkai. Tu pradėjai egzistuoti. Ačiū. Dar kartą paplojam. O dabar norėtume pakviesti Saulių. Saulius turi kažką greitai pasakyti, o po Sauliaus tada ateis Fricas. Taip, Sauliau. Well, this one's gonna be in English, and it's a short one. I hope no one minds. One, two, three, four. We're not quiet anymore. Five, six, seven, eight. We are spirits enclosed in a grave. Well, actually, we're not enclosed for any longer. Thanks. Ačiū labai ir dabar kviečiam Fricą. Sveiki, gal dar neatsibodau jums šiandien. Tai noriu jums paskaityti keletą ištraukų iš Louis Sullivan dienoraščių, nežinantiems, kas yra Louis Sullivan. Jis buvo amerikietis autorius ir aktyvistas, kuris savo veikla ženkliai prisidėjo prie trans vyrų bendruomenės būrimo ir savitarpio pagalbos tinklų kūrimo. Ir mano skaitomos ištraukos rašytos vėlyvai 70-aisiais, bet vis dar atspindi situaciją, su kuriomis trans žmonės susiduria šiomis dienomis. This is so hard to write because I'm so excited. My thoughts are running wild. I didn't eat or sleep much at all last night and I'm not even hungry or tired this morning. Last night I met with Steve Dane. It was uneasy for only the first minute, and he was so relaxed and friendly, I was at ease from then on.
He is very short, 5 foot or so, very muscular and masculine, gray hair, a thick beard, sort of built like Jack if Jack wasn't so chubby. He gave me gum and we talked for 1.5 hours. He asked all sorts of questions. He was super liberal and warm and open. Said that being a transsexual does not dictate anything other than your feelings about yourself, and it pisses him off that all these docs think you've got to fit a prescribed mold. And he said, which really summed it up for me, that it was incredible how much I've been through and how well I've gotten along all this time. I really needed for someone who knows to acknowledge the importance of all that I've gone through. He said it was obvious to him that I know what I'm doing and have thought all this through very well, and because all the effects are reversible, I definitely should do it. Just talked to Lynn Fraser, who gave me 3 numbers of endocrinologists, and I have an appointment for next Thursday with one of them. She said she trusts Dane's judgment on my situation, F2M, better than her own judgment. It's all systems go, man. I told him, I don't feel like a man trapped in a woman's body, and he laughed and said nobody does. That's just a catchy phrase coined by the medical profession, and then being a transsexual does not dictate anything other than your feelings about yourself, and I have a perfect right to be a gay man if that's what I want. Went to see Dr. George Fulmer, an endocrinologist. He asked me all the same questions about my life and feeling. He was an old guy, but had a sense of humor and seemed sympathetic and understanding. At the end of the whole spiel, he said everything seemed fine to him, except he hesitates because I'm not interested in women. Said he didn't deny there are people like me, and I said I know several M2Fs who are now lesbians. He said he wanted me to do 3 things. Go get a lab test, come back to him for a pap smear, and go see Dr. Royal Pomeroy, director of the National Sex Forum. I got the impression that if Pomeroy okays me, Fulmer will give me the testosterone. He did ask some pretty dumb questions though, like what typically masculine things do you like to do and what typically feminine things? I don't know. How the hell am I supposed to answer that? Oh, I put cream and sugar in my coffee. That's feminine. I like to watch boxing matches on TV. That's masculine. I put bath oil in the tub. That's feminine. And I use more deodorant. That's masculine. God, I just told him I pretty much stick to middle of the road things anyone can do. And that if I weren't a secretary, I'd like to get into printing and publishing. And I told him how I enjoy doing the newsletter. I lived there rather discouraged. First, I went to a bar, masculine, and then home to cry, feminine. But when I reflect, I think he'll cooperate with me. Dane said Pomeroy was great, and if he gives me a quarter of the encouragement Dane did, it'll be like in Flynn. My one boss asked me, how did it go at the doctor's, just to check up? Told him I had some female trouble, yeah, my body, and that it would all turn out in the end. Ačiū labai Fricui. Ir dabar norėtume ant scenos pakviesti Liną Žygelytę tiesiai iš Amerikos. Iš už Atlanto. Paskleisti mums propagandos. Ir ruošiasi Janušas. Propaganda. Ruošiasi Janušas. 1, 2, 3. Čia šiaip tai poezija, daugiausia žmonės skaito. Aš ką turiu, tai ne visai poezija yra. Bet žiūrėsim, kaip gausis. Pavadinau tekstų džiazas apie emocinės pasekmes. Ji man sako, kad gerai būtų kažkas seksy. Aš klausiu, o ko reikia lėžybėti kuo Lietuvoje. Pinigų, sako ji. Kas surašys ašarų istoriją? Tik kartą klausė Rolandas Bartas. Tai va, prašė sekso, o aš apie ašaras. Sėdžiu troleibuse, žiūriu į Vilnių. Viduje užėsys toks kaip ir San Francisco trūlikose, tik už lango. Beveik jokių vaivorykščių įmanoma ir be jų gyventi. Bet būtų gera dažniau gyventi su juo. Aną dieną leidausi Ozo kalnu, ten banko stendas su Oskaru Vaildu ir vaivorykšte. Būk savimi. Visi kiti jau užimti, sako man stendas. Ne visai suprantu, bet gerai ir tiek. Prieš 12 metų tas pats bankas susuko
video reklamą, ten bučiavosi dvi moteris. Naujas pasaulis reikalauja naujų standartų. Tada man sakė bankas. Taigi, vakar buvau pas tetą. Prieš tai žmona man sako, čia ta teta, kur reikės būti closeted. Kartais nebeįmanoma vėl sutilpti spintoje, tai ir nebebandau. Rodau žiedą. Sakau, su žmona turim namą, jie dirba ligoninėje, turim šunį. Nesuprantu, sako teta. Rodau žiedą, sakau, su žmona turim namą, jie dirba ligoninėje, turim šunį. Bet tai vaikų nebus. Aš jai sakau, kad galima nenorėti savo vaikų. Kad visi mylime skirtingus žmonės. Kad žmonės būna skirtingi. Teta duoda dvi paras jos numegztų kojinių. Gal tai rodo, kad myli, kad supranta. Tikrai. Žmonės gali būti skirtingi, bet šaltą žiemą visiems reikia šiltų kojinių. Mes bijom emocinių pasekmių, sako viena seniai draugė gyvenanti pora. Jų paprašė kažką pakomentuoti viešai. Baigta dar viena mokslinė studija, kažkas apie LGBTQ. Gera studija, bet ją pristatant trūksta tikrų žmonių balso, o šita pora... Moteris protingos ir pakalbėti moka. Jos niekam nieko neskolingos, bet joms beveik nieko nereikėtų rizikuoti. Gyvena draugė seniai, normiškai matuojant, jos sėkmingos. Turi statusą solidžius darbus, pajamas statusą sodybą, atvažiuoja į festivalius, žygiuoja praidose. Mes bijom emocinių pasekmių, sako jos. Skaičiuoju šios savaitės emocinės pasekmes. 34,5. Kepu mamai varškėčius pusryčiams. Nežinau, kiek mums liko tokių rytų. Einu palei žydinčias liepas Justiniškėse. Prisimenu su manim po žydinčiomis liepomis dar vaikštantį tėtį. Graži atmintis, bet liūdna. Deduosi daiktus prieš Pride. Vanduo. Kremas nuo saulės riešutai, įsimetu dvi žmonos nupirktas karutės. Jei patinka perteklius, jei patinka daug vaivorykščių. Gal ir jas uždraus Amerikoje, kur mus šaudo šokio aikštelėje, kur nebegalima mokykloje skaityti knygų su žodžiu gei, kur gal ir mūsų santoka vieną dieną atšauks, nes Amerikoje būna visko. O kol kas aš 7 troleibuse leidžiasi Mėnulio kalnu į Vilnių. Šalia stovi kažkas su kuprine, rankinos iš vaivorykščių. Toliau matau moterį su Rainbow Maike, Sėlių, Latvių, Kestučio stotelės. Dar niekada trūlikę Vilniuje nemačiau tiek vaivorykščių šalia savęs. Gal kartais, nes gera kartais nesijausti mažumą. Gera kartais nesijausti mažumą. Jau Jusinskio stotelė, metas lipti. Mūsų gal 20, ašaroms laiko nėra. Skaičiuoju šios savaitės emocinės pasekmes. 34,5. Beveik niekas nevyksta be jų. Kas tau yra laisvė? Kartą tokio klausimo sulaukė Nina Simone. Jokios baimės, atsakė ji. Is this a boy or a girl? Klausė draugė sūnus apie mane ir šypsosi. Būna vaikai užduoda gerus klausimus. Būna... Mamos suteikia laiko geriems atsakymams. Žmona man sako, kad aš esu masculine of center, save vadina campfire lesbian. Mūsų gyvenimas cottage core, žolelės, nasturtos, kolibriai, laužo dūmai, šuo, upė. Gal kažkada bus trobelė. Gal daugiau nei viena šuo. Šalia bus miškas, toliau bus miestas. Gal nebebus karo. Gal nebebus karo, gal nebebus karo, gal dar naktimis matysis ne tik satelitai, bet ir žvaigždės, gal dar ne viskas bus išdegę, gal ir sušvelnėsiu į senatvę. More applause! Yeah. O, iš baro balsas. Tai dabar kviečiam Janušą. Ir ruošiasi Ieva.
šiek tiek iš mano kūrybos. Ežer dulksna palietė mano tyrą širdį. Jis purda nerimsta, sudrumsta ramybę alsuojantį vandenį. Kas tai per jausmas? Ar aš turėčiau jį suvokti, ar paleisti skrosti vėjui? Palauk, sustok, išgirsk ir neskubėk. Jei bus lemta, ežeras ir pats išseks. Ačiū. Ačiū labai Janušui, kad nusprendė šiandien užlipti ant scenos. Aš labai džiaugiuosi, šiandien prikalbinau, sako, nežinau. Ačiū tau. Mega čiešimta. Visus. Visus ir visas. Jėjus, lesbė. Inclusivity, nediskriminuojam. Aš, taip, tai ant scenos kviečiam Ievą. Dar tik noriu greitai papasakoti apie Sapo festivalį, kadangi Sapo skaitimai. Tai pas mus tradiciškai festivalė, pas mus visus čia, ne kad pas mane ar Dovilę, vyksta taipogi skaitimai, tai jeigu šiandien turite kažką, ką jau labai jūs spaudė ir labai bijot ir niekaip neprikalbinsim, arba turit neparuoštų tekstų, tai labai laukiame jūsų paskutinį Liepos savaitgalį, Liepos 28-30 dienomis vyks Sapo festivalis Anykščių rajone. Labai kviečiame prisidėti visus, jeigu turite kokių idėjų bendruomenės veiklom, ar kažkaip norite išreikšti iniciatyvą, jeigu neturite idėjų, labai kviečiame paremti per crowdfundingą. Taip pat šiais metais kviečiame prisijungti prie komandos ir pasavanoriauti festivalyje, patirti iš vidinės virtuvės ir šiaip prisijungti kartu, kurti bendruomenės reiškinę, o kaip labiausiai galite prisidėti šiandien prie Sapo, tai atvykti į gallery We Are Propaganda vakarėlį šiandien, nes visi surinkti pinigai keliaus keturiom organizacijom, iniciatyvom pilietiniam, ir vienas iš jų yra Sapo. Tai va. Tai, bet ne tik Sapo, eis trans autonomijai. Eis socialiniam centrui Emai ir socialiniam centrui Luna 6. Taip. Tai va, ir jeigu dar nežinojote apie Sapo, tai galite surasti mus Facebook'e. Arba sapo.sapofest.lt. Tai va, ir kviečiame dabar Ievą, o po Ievos ruošiasi Nemunas. Labas. Aš kelis savo. Apsimetėlio sindromas. Aš tobulinau ją tol, kol jai ėmė trūkti oro. Nepastebėjau, nes mano oras ir jos oras yra du skirtingi dalykai. Ji nežiopčiojo, neduso, nesitasė konvulsijose, tiesiog buvo. O aš tūpčiau aplink ją tokią mažytę, beveik nepastebimą, kėdenau, lyginau, blizginau, ryškinau. Ji būtų davus, nors ženklą būčiau lečiau tobulinusi, atsargiau, tobuliau. Kokia švelni yra pabaiga, koks greitas finalas, koks tylus skirtumas. Gal išvirkščiojoje laiko pusėje galėsiu pradėti iš naujo. Įveskite savo slaptažodį. Kas jei imsim ir ištrupėsim į svetimas saujas? Ne, nežiūrėsim, ar mūsų laikas praėjo. Aš nieko nebegalėjau padaryti. Ja išnešė atloštą galvą. Visur buvo pilna plaukų. Kilau ir leidausi gatvę mėlynom nuo tamsos. Vienintelis garsas – bangos į miesto kraštą. Mėnulio nematyti, žvaigždžių nematyti, negirdėti žuvų pilvais į viršų. Labiau žinojau, o nemačiau geltonus šunis sulipusiais kailiais. Jie sekė ne mane, o nežinios kvapą. Negalėjau sustoti, net ir tada, kai priejau kraštą. Šunys draskėsi šonus ir nelojo. Nuo vandens kilo garas. Prie pat bangų kontūro galvojau apie jos plaukus.
Pirma sušlapinau rankas. Šarlatanės. Mes esame šarlatanės, pardavinėjančios nepasiūtus apsiaustus, seniai užgesus už žvaigždžių šviesą, žadame apšviesti paklydėlių pilnas gatves. Mes esame raganos, buriančios iš tarpų tarp sakinių. Mes mokame pasiversti delfinais, mažyčiose baseinėliuose snukučiais pramušusios dugną, girgždame požemiams apie stebuklus, kurie būtinai turi įvykti. Mes laidininkės, laisvosios elektringos dalelės. Mumis keliauja virtinės tokių pat kaip ir mes. Atkakliai ieškantis tarpų, atkakliai išjungiantis žadintuvus. Nepabudusios mes, dar nepabudusios. Sekundę iki atsimerkdamos, išsiliesim virš gatvės žibintų, kliudydamos pačias aukščiausias medžių šakas, išsiskaidysim į dulkeles, atspindinčias seniai užgesusių žvaigždžių šviesą. Sapnų gaudytojas. Mieste vaikšto moteris užtinusiom akim. Sunkus jų batai palieka žymes karštame asfalte, jos ieško vaikų, įstrigusių plinkančių medžių šakose. Įsikabinusios jų viršūnės viena ranka kiša liežuvius dangaus link. Iš toli jų galvos boluoja kaip nupešti stambi pilviai paukščiai. Kartu su medžių lapais iškrenta jų paskutinės plunksnos, jas gaudydamos, kreivais raštais išsibraižo rankas ir kojas. Viena plunksna, vienai sapnų gaudykliai papuošti. Prikabinusios ją tarsi uodegą, tos moterys užmeta tinklus į tamsą, laimikį neša tyliai, užkišusios už purvinų marškinių, prie pilvo. Neša užkasti po palaidą plytelę, ant kurios kaskart praeidamos treptelės smarkiau. Nėra danguje tokių kritulių, kurie jų galvas užklotų švelniai. Nėra tokių spindulių, kurių šviesoje jos suviniotų tinklus, sakydamos, šiandien gana. Šiurkščiai užtraukusios ant burnų kaukės, jos vėl eis budėjimą prie niekada nesibaigiančios nakties durų. Moterų solidarumo diena. Gimkime. Kruvinais veidais, be žodės, knygose, be tekstų, mes dėstysim savo istoriją. Štai urvai, kuriuose glausimės nuo triukšmo. Štai jūra, kurios bangose pjaustysime gerklės. Štai žolės, kuriomis įtrinsime kaktas. Dvoksime kiek panorėdamus. Susikipsime. Aplipusios minkštais šapeliais, dainuosime į naktį storais, gerkliniais balsais. Dainuosim ne jiems, ne kažkam, ne klausytojams, mus girdės tik nakties ausis apgaubusi horizontą. Į ją įsikniaubusios, šnapždėsime savo paslaptis. Ir naktis atsakys blykstelėdama mirštančiomis žvaigždėmis. Ačiū. Ačiū, ačiū, ačiū labai Ievai, ačiū tau, kad užlipai, pasidalinai. Už tavo meilę, ačiū tau už svajones. Gal likimas mums šią naktį, nežinau kas ten kažkas. Nepabaigėme šiandien vieną kitos sakinių. Nu, taip. Juk buvo lemta, pabandyk dar kartą. Tai ant senos, sorry, Davilė. Nu gerai, gerai, gerai. Ant senos kviečiam Nemuną. Ir tada... Vilniui, bet Nemunas yra. Taip, prie pasakų mėto. Nu, tečia bairį, bet gerai. Ir tada... Po Nemuno ruošiasi Gabrielis. Tai kviečiam Nemuną, prašau. Sveiki visi. Tai aš šiandien labai daug šokau ir labai džiaugiausi, kadangi yra diena, kur reikia džiaugtis.
Ir supratau, kad šiek tiek galiu pasidalinti savo poeziją, tarp kitko šią poeziją, kuriuo birželio pirmą dieną, kai prasidėjo Pride Month, lygiai trečią nakties, iš mano albumo Egzistenciniai jausmai. Ir norėjau pasidalinti vienu eilėraščiu pavadinimu Galbūt. Vakare šaltame ore pagalvojau, kurioje planetoje tai būna plamai. Eidamas galvoju, kaip aš gerai apie tai svajoju. Gal apie kažką, kas būtų šalia ir pasiliktų čia prie manęs, kai mintis nebūna čia, kai jos ten, kur didžiausias baimės lypi šaltame purvo klane. Apie medžius, kurie gyvumą alsuoja, o stirnos per pelkę šokliuoja ir tada naktis mistiškumu dainuoja. Galbūt laimėje slypi mūsų gale, galbūt mūsų gale yra mūsų alsuojantis medžiai, o gal stirnos bėgiojančias pro mūsų mintis. Per daug aš mąstau, bet daug ką ir darau, kad pereiti tą, ką aš dar labiau permastau. Akis, kurioje strigo mūsų, galbūt atnešė kažką mūsų pusę, lašas nuo lietaus, galbūt prarado dalelę iš mūsų. Dabar čia, tik čia, aš per mintis pas tave einu. Ačiū, labai. Ačiū tau, Nemanai. Dabar norėtume pakviesti ant scenos Gabrielį. Nu, let's make some noise! Prašau, scena tavo. Ir po Gabrielio ruošiasi Kamilė. Sveiki. Aš paprastai rašau poeziją anglų kalba, tačiau šiandien turiu vieną eilėraštį, kuris gimė būtent iš lietuvių kalba po tam tikrų nutikimų, kai atsiskleidžiau savo tėvams. Kai saulė nusileis, aš grįšiu namo. Tai darysiu duris į tamsą, žengsiu į tylą. Tu sėdėsi šviesoje, taip kaip sėdi vakarais, kiekvieną dieną, tarp balsų, tarp garsų. Kadaise mūsų namai buvo po vienu stogu ir mane glėbėje laikė šiluma. Nors kartais tyliai ašros liejasi mėnesienui, tai buvo mano vieta. Nesakyk, kad myli, kai manęs negirti. Neprašyk išdavystės, kai manęs matyti negali. Užsimerk, paklausyk, kaip širdis plaka, baimės gniaužtus įkalintam kūne. Krūtinę spaudžia tūkstančiai neišsakytų žodžių. Galvoje sukasi mintys, niekada nesustoja. Skausmas nei vieno nepagailėjo, bet save narvuose įkaliname patys. Apjuosėme grandinėmis ir užkabinome spinas. Atsimenu, kaip buvo vasaros ryto orą ir žvaigždėtos nakties aromatą. Žiūrėdamas į dangų sakiau, kad esu namuose. Ir niekas negalėjo žinoti, kas bus ateityje. Nesakyk, kad myli, kai manęs negirdi. Neprašyk pasikeisti, kai manęs priimti negali. Stojus prieš veidrodį, pagaliau matau save. Akyse žydi meilė, kurios nepažinojau niekada. Netikėtinas grožis ir tobulybė prieš mane. Tai, kas atrodė nepasiekiama. Pagaliau pasiekiama ranka. Aš pasiimsiu viską, ką galiu. Leisiu šviesai glamonėti mano odą. Įkvėpsiu gyvenimą tarsi oro gurkšnį. Prieš neriant į ežero gelmes. Grandinės jau ant žemės ir spynos guli šalia. Narvo duris atviros. Laisvė žvėries akyse. Ačiū. Nu, dar garsiau po Gabrieliui.
aš tiesiog jaučiu padėką. Ačiū. Galvojau porą žodžių į ekraną. Nu, tačiau Baidas nepajėjo, bet nesvarbu. Tai gerai, kad šitą tylą nustelbtume, kviečiame Kamilę, o po Kamilės ruošiasi Julija. Taip. Tai neplanavau šiandien nieko skaityti, bet labai tokia emocinga diena, buvo ir ašarų ir viską. Tai norėjau pasidalinti vienu gražiausiu dalyku man. Tai mylėti moterį. Mylėti jos stiprius, amžiais įbučinius, įsipinančius, susivėlusius, pirštus įkalinančius plaukus. Jeigu nesuvalgė nors truputį moters plaukų, nemylėjai moters. Mylėti jos jautres ausis, kurias prilietus gali pajausti, kaip šiurpas nuvilnėja jos rankomis, šonais ir kojomis. Ir mylėti, kaip ji visada juokiasi, jei tu sudrebi. Mylėti jos nosį, žandus ir smakrą, bei kaip tavo veidas prisitaiko prie jos. Ir mylėti už tai, kad tavo veidui nebereikia kremo. Mylėti jos veidą, į kurį nori susmegti, kaip į ką tik iš korių išvarvėjusi medų. Mylėti jos lūpas, kuriuose gali išbūti valandų valandas, kaip pačioje minkščiausioje žolėje ir šilčiausioje upėje. Mylėti jos švelnią nugarą, pilvą ir šlaunis. Mylėti jos krūtis, kurios reaguoja į tavo pirštų prisilietimus, lyg bitės įgėlimą. Mylėti jos akis, kuriuose nebūtinai reikia skęsti, jos gali tave ištraukti. Mylėti ir kai jos iš labai arti atrodo labai žvairos. Mylėti jos šypseną ir keistas mimikas. Mylėti jos raganišką gebėjimą liesti ir nekalbant pasakoti pačius keiščiausius jausmus. Mylėti jos apkabinimus, kurie išsidėsto įvairiausiamis pozicijomis kaip žvaigždynai. Žvaigždynai. Mylėti jos kūną taip stipriai, kad sunku nenorėti prisiliesti nors truputį. Nors dar truputį. Mylėti moters kūną nereiškia mylėti, nes tiesiog gražu. Nors nelabai yra sukamačiusi gražesnio. Mylėti moters kūną reiškia norėti palysti po jos odą. Mylėti moters kūną reiškia mylėti kiekvieną virptelėjimą ir kiekvieną įgėlimą. Mylėti moters kūną reiškia virpėti ir gelti. Ačiū labai Kamilei už priminimą, kad šitą dieną apie meilę. Meilė aukščiau nei dangus ir giliau nei vanduo. Abu kartu, taip. Taip, tai ant scenos dabar kviečiame Juliją ir ruošiasi Rūtą. Ir priminame, kad šių skaitimų liko maždaug apie 15 minučių. Ir vis dar galite ateiti ant scenos pasisakyti galų gale, kažką paskaityti. Prisipažinti meiliai. Prisipažinti meiliai, pasipiršt. Pakviesti ką nors į pasimatymą. Jeigu čia kažkas pasipirš ant šitos scenos, tai mes su Davile vesim vestuves nemokamai. Profesionalės. Aš per žemą šitam. Aš turiu kitą mikrofoną. Žinau, taip, tai daino šokėje strada, daug šlovės ir turtų, tikrai, tikrai pravestume, tai tikrai skatinam tada pasipiršti ant šios scenos ir taip, nežinau, kaip... Nebūtinai kažkam kitam, bet pasipiršti savo galite. Va, propaguokime meilę savo. O dabar prieš visas šokės, estradas ir dainas kviečiame Juliją prie mikrofono. Ir ruošiasi Rūtą. Tradiciškai dreba viskas, also tradiciškai eilėraštis be pavadinimo, bet jeigu reikėtų sugalvoti pavadinimą, tai manau būtų mano mylimoji, myliu jausti tave po savimi ir tave ant savęs, bet labiausiai myliu jausti tave šalia savęs ir per save. Žiūrėti, tylėti, žaisti tavo šypsenomis, žiūrėti, tylėti, matyti, kaip atsidūsti minčių užuomazgomis. Žiūrėti, tarti tavo vardą akimis, leisti nurengti žvilgsniu.
kristi į prarąją šokus nuo tavo lūpų, rankų, jos men šlaunų, išmarginti tave bučiniais, kur nesiekia tatūruotės, pripildyti poras trupinėliais žodžių, garsų, raidžių, sudegti, uždusti, pajusti kaip širpstam, drebėti, mylėti, pirštais rašyti ant viena kitos kūnų, versti svetimas kalbas, kutenti, skaitant iškreptomis oro srovelėmis, bučiuoti plaukus, bučiuoti skruostus, bučiuoti kaklą, bučiuoti riešus, dantimis užgriebti apatinę lūpą, alsuoti, dejuoti, tylėti, leisti tau žūti, prispaudus lūpas prie mano lūpų, girdėti, kaip linksniuoji mano vardą, nekalbėdama, po tavo rankomis sudegti, po savo rankomis priversti uždusti, norėti tavęs, norėti tavo kūno, norėti mažos mirties, norėti žiūrėti, bučiuoti, tylėti, žūti, sudegti, uždusti. Ačiū. Ačiū labai Julijai ir kviečiame tada paskaityti Rūtą. Dar kartą priminame, liko 10 minučių iki pabaigos, tad tikrai kviečiame, kviečiame, kas dar nori pasisakyti, savo, ne savo, išrėkti, nežinau, išdainuoti. Prašau, prieikite ir važiuojam. Mes priimsim jūs visus, kokie esat. Visus, visus. Tai sveiki visi. Pas mane nėra eilės, bet labiau daugiau proza. Ir pavadinimų nėra, tai tiesiog pauzę padarysiu ir du kūrinius perskaitysiu. Žmogus gali pasibaigti ne vien mirtimi, tyliai, švelniai, būdvardžiu, kurio nėra liežuvyje, bet galima palytėti sieloje. Žmogus gali pasibaigti net jam nepajutus, vieną dieną, krauja tekant tarp kojų, nekalta mintimi, filmo scenoje, pirmo bučinio į lūpas. Supratimas, kad įvyko kažkas negrįžtamo ir siaubingo pajuntamas vėliau. Bet jokios sirenos nenuskamba pranešti apie pokytį. Žurnalistų straipsnį nepraneša apie prarastą laimę, sielą, gyvenimą. Motina neraudau savo vaiko pragaišti. Niekas nepamatė. Niekas nepajuto. Niekas nesusiprato. Pabaiga atėjo nejučia. Nejučia prabėgo ištisi metai, vienas po kito. Dešimtmetis ir dar daugiau. Sėdė ir galvoja, kiek dar reikės laukti, kol pabaiga ateis ne tik nejučia, bet pasirodys ir kitiems. Tavo mirtimi, tavo paskutiniu autobusu, tavo karstu, tavo pūvančiu lavonu. Ir lauki, ir kenti, ir ieškai stiprybės, ir prarandi, ir vėl lauki, ir kenti, ir gyveni, ir juokiesi, ir ieškai stiprybės, ir prarandi, ir vėl lauki. Apmastai savo mirtį lyg verslininkas, įvertinė savo mirtį lyg brakonierius, ragauja savo mirtį lyg gurmanas, apsvarstai savo mirtį lyg filosofas, skaičiuoja savo mirtį lyg bankininkas. Ir nėra gana, ir jokie žodžiai niekada, jokių būdų neįmanoma išreikšti, koks tai jausmas ir kas buvo prarasta, švelniai, tyliai, nejučia. Palieki išdrikas, pamestas, nepajustas. Pamirštas, pyksti, bet nesvarbu, rašai, bet trūksta, kliki, bet be garso, kalbi, bet beprasmiška. Viskas taip stačiai beprasmiška, kad gali imti ir paspringti. Springstu, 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 springstu. Padėkite kažkas, prašau, bet kas, kas nors, ištieskite ranką. Taip pavargau būti pasibaigusi ir nieko nepasigesta. Viena pati gedžiu prie savo būties kapo. Dar vienas. Ausyse plakasi saulės liežuviai. Akyse skendi paskutinė diena. Senstantį kūną traukia žemėtos rankos, su kuriomis pirmą gimimo dieną prisižadėjau kraujo bei išsigelbėjimo. Širdies sudžiuvusios tvoros byra. Paukšniais pasipila beprasmiška žmogaus emocija. Milijardas sekundžių dūžta dešimtmetyje, bet niekas nemato ir niekam nerūpi. Neamžinas kūrėjas lūžtančiais pirštais siekia mano galvos, o gimdoje klykiančio kūdikio trupantys riešai dėlioja ateities pamatus.
Išlaisvintos žvaigždės tviksta dienos šviesoje, niekieno nepamatytos, niekieno nelauktos. Vaikystės juokas aidė klinose koridoriuose, varvant kraujį iš sutarštų iščių. Kas gali pasakyti, iš kur randasi ši bedugnė, kiek dar liko? Tiek, kiek nenori, kad liktų. Kasdienybės durklas įsmigtas į pakaušį. Jei ištrauksi, viskas dings. Ar yra drąsos? Sparnai prismigti prie sienos. Esu. Ačiū. Ačiū, Rūtai. Ir paskutiniam minutėm mušant, mes žiūrim Divą praeinant. O, Diva? The super hero, the super divas bus. Tai dabar norim pakviesti tada Egidijų. Bet ne dragūną. Prašau. Boom! That's your bias number 3. Gerai, Egidijų, tavo ir ruošiasi tada Andrėja. Ramybėj. Naktį nutilus žmonių balsams, užgesus džiaugsmo šviesoms. Aš būsiu čia, savo kambarį. Klausysiu šalto ir bejausmo šaldytuvo garso. Lauksiu, kol prabils guodžiančių balsų. Aš lauksiu. Naktį girtiems studentams iš pasaulio pakraščių dainuojant promenadoj, aš būsiu čia, šalia tavęs. Klausysiu be reikšmės, sardžiu kaip sirupas tavųjų žodžių. Pažvelgsiu į paraudusias nuo nerimo akis, į vėjo sukarpytas tavo lūpas. Norėsiu jas pagydyt bučiniu savo, bet lauksiu. Bijosiu, kad man liks tik šešėlis tavo, be balso, be tikėjimo pasaulio kupinų akių, be cinamonų kvepiančio tavo kūną. Tu mano vandenynas, aš visą noriu jį pažinti, visą jį paliesti, užuosti ir paragauti balkšvo jo sūrumą. Tu lyg akivaras. Ir aš nebegaliu jau išsilaisvinti, nes tavo grožis man supančiojo rankas ir kojas. Mano mintis. Tik skęstu vis giliau ir gramzinu save labiau. Žinau, kaip išsilaisvinti, bet noriu tik paskęst, prigert ir taip gyvybę savo gražinti. Buvau kaip porcelianinė lėlė, kurias paduoda antikvaruos. Tik sudarkyta, galūnėm nutrauktom ir išdaužtom akim. Gulėjau aš šiukšlyne. Tu nuprausei mane su klievai ir susiuvai, padabinai gražiausiais rūbais. Tu suteikiai jėgų vėl grožį skleisti, spindėti gerumu, kad jausčiau viduje ramybę. Bet skęsiu tavyje neištekingumą. Aš grimsiu į tave, nes myliu visą tavo kūną, protą ir visas mintis. Tikėsiu, kad mano meilė tau suteiks sparnus pakilti į aukštybės. O ten sėdėsime kartu ištirpusio laiko realybėj. Užmerksime akis ir atsiversime ramybėj. Ačiū. Ir vėl per aukštai. Wow, ačiū labai, Andriui. Turi labai gerą balsą. Šiaip mes pradėjom radiją. Tai bendruomenės. Taip, čia wink wink. Negirdi, Egidijus, kad mes jam siūlėm radiją. Apsimeta. Su žvaigždėje matos. Nu, būna, būna. Tai dabar norime pakviesti Andrėją ir po Andrėjus. Ir po Andrėjus ruošiasi. Du.
mūsų superhero, pamatysite kas. Paslaptėlė. Sveiki. Tikiuosi neapsivemsiu skaitydama, nes neįpratęs ant šonos kalbėti. Dabar svarbiausia neapsiverkti po tokių palaikymų. Laukiu, kad leisi paliesti tavo lūpas, nors mano rankos jau spaudžia tavo krūtis. Ar tu man leisi perbraukti tavo širdį, kai mano pirštai jau glosto tavo šlaunį? Sakai, kad niekados nenorėsi manęs čia, bet kažkodėl vis dar laikai šalia. Už kampo prieblandos bučiuoji kaklą, bet dienos švieso ignoruoja mano delną. Žinau, kad tu bijai kas tarp mūsų, bet aš palauksiu. Pabūsiu. Tik nemeluok savo, kad nieko nejauti, ypatingai, kai tu tarp mano kojų slysti. Ačiū. What a sapphic energy in the air. Daugiau, sekso ir milijono. Va, Lina, ko reikia. Queersams, gero sekso ir milijono. Tai ta proga, kad turim milijoną, kviečiam mūsų milijoną. Here she is. Miss America. Labas. Tai aš kaip ir... Nemokiu kaip elgti su sulfu. Per daug man čia kažkaip... Turėjau jau to šlovės momentą šiandien, tai galit neplot. Bet jo, skaitysiu vieną tiesiog trumpą eilėraštį. Seną, labai seną. Bet vienintelį, kurį negėda paskaityti. Senimas čia esantis, tai girdėjo turbūt kelis kartus, bet yra daug jaunimo, tai man atrodo verta. Vėžlių sriuba. Kai Madonna bučiuoja Britney, tavo vėžlys išliečia kaklą. Kai Eltonas bučiuoja Johną, tavo roplys susitraukia į kevalą, puola į paniką. Įsivaizduojamas budelis nukerta jo galvą, o tu negali susitaikyti, kad kitame pasaulio krašte verdama vėžlių sriuba. Tu bijai, kad vyras spintoje pavoks tavo lytį. Vyriškumą kabantį tarp vienodų kostiumų ir giliai seife užrakintų aukštakulnių. Tu bijai, kad tu ir esi tas vyras. Ačiū. Edvinai, aš būsiu tas vyras. Taigi, vagina. Priartėjome prie pabaigos. Nu jau nepriartėjome, jau pabaiga. Ar dar norite porą žodžių į ekraną? Ar jau atsisveikinimo kalbą? Tai galim atsisveikinimo kalbą ir porą žodžių bus paskutiniai žodžiai. Nu tai, jeigu taip oficialiai, ačiū visiems klausovams, kurie klausė rajono radiją. Ačiū labai Vilnius Pride draugam ir visiems, kurie bent savo mažyliu pirštu visai prisidėjo, kad šis renginys įvyktų ir kad įtynė šiandien vyktų. Tai ačiū ir jums visiems, kurie čia šiandien susirinko. Pasiplojam savo, meilę savo. Ir linkiu rasti kuo daugiau progų pabūti kartu, įsikvėpti šviežių orų ir pamiršti visą tai, kas smirda. Bet tai čia sauna kvepia. Dabar tai sauna kvepia. Nu, tai vat kviečiam į sauną galerijoje, bus karšta. Dar turim kam padėkoti. Ačiū tau, Danielė. Ačiū tau, Davilė. Ačiū dar kartą visiems beklaususiems. Lauksime šiandien visų We Are Propaganda Gallery. Jeigu norit čia patyti kažką paprikolint, pakalbėt, tai mes nesikandžiojam.
kol kas. Kanda propaganda. Po pirmos nakties žiūrėsim. Po pirmos nakties? Kokia tavo prasme po pirmos nakties? Kaip čia? Čia su pasiūlymais iš karto? Nu gerai. Tai paskutiniai žodžiai į ekraną, Danielė, sena tavo. Aš, kadangi tai yra poezijos skaitymai ir šiaip įvairiausiai skaitymai, tai galvoju, kad visgi reikia užbaigti bent su kokiu keturėliu. Ir turiu fetišą lietuviškai muzikai, tai paskaitysiu ištrauką iš vieno man labai patinkančio kūrinio. Kasos lietaus pavirsta upe, upė sujungia mares, metų laikus ir dienas, žavingas akimirkas šias, tekant sauliai, meilė aukščiau nei dangus ir giliau nei vanduo, abu kartu. Meilė ryškiau nei žvaigždė veda laivą, paklydusi iš audrų, nors ir sulūžę ir klai saugo mus angelai. Meilė melodija iš šiai ir melodija meiliai tėra. Ačiū jums. Ačiū ir dabar visi varom į galeriją. Galerija po 2 valandų dar atsidaro. Ai, nu tai dar galit pačilinti tada. Prepartint, persirengti, pakalbėti. Pamiegoti. Į pirtį nueit, vat. Tai pirtis bus šiandien jau. Taip. Tai ačiū. Švęskime laisvę.